Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Seime rengiamos pataisos, kuriomis būtų atveriamas kelias žmonėms pašalintiems iš pareigų apkaltos procedūros kandidatuoti į pareigas, kuriuose reikia duoti priesaiką ir vėl. Apie tai kalbamės su Seimo pirmininko pavaduotoju Lietuvos socialdemokratų partijos frakcijos nariu Juliumi Sabatausku. Pone Sabatauskai, gerą dieną. Labą dieną. Pradėkime nuo to, kiek šios pataisos yra klausimas sietinas su Rolando Pakso asmenybė konkrečiai, kiek apskritai valstybei svarbus precedentas? Svarbus pirmiausia dėl to, kad jau šis klausimas buvo nagrinėtas žmogaus teisų teisme ir jau tuoik galima sakyti 10 metų, kai žmogaus teisų teismas priėmė sprendimą, kad negali būti amžino draudimo asmenims, kurie kaltos proceso tvarka pašalinti iš pareigų, vėl dalyvauti rinkimuose. Tai šiuo atveju mes jau smarkiai vėluojam, todėl kad realiai netgi prasidėjo tos ypatingos stebėsienos procedūra ir tad gali grėsti įvairios sankcijos, kurios, na, pirmiausia, pati situacija yra labai nemaloni, nes mes jau esam lyginami su tokiamis valstybėmis kaip Rusija ir kitos, kuriuose pažeidžiamas žmogaus teisų situacija yra tikrai ne geriausios būklės, tai vien stovėti vieną gretą yra ne tiek jau ir geras precedentas. Iš kitos pusės per ilgai dėlsiama. Aišku, jau Seime buvo bandymų, buvo net vienas projektas 2013 metais, dėl kurio buvo balsuojama ir vieną kartą jau balsavimas buvo įvykęs, aš turiu minį dėl prieimimo, kadangi konstitucijai pakeisti reikia dviejų balsavimų dėl prieimimo ir antrasis dėja neįvyko. O po to labai greitai konstitucinis teismas dar kartą priėmė sprendimą būtent realiai dėl šito buvusio balsavimo, nes ten, kad Seimas konstitucijos iniciatyvos svarstymo metu pakeisti negali. Kitaip sakant, jeigu Seimo narių grupė, ketvirtadalį Seimo narių daugiau pateikė iniciatyvą, tai Seimas gali balsuoti tik tai už arba prieš. Jokių papildomų pasiūlymų, nebent tai būtų visiškai techninės pastabos, nieko neturinčios bendro su esminiu pasiūlymu. Taigi, būtent tas balsavimas ir buvo, kaip komitetas patobulino variantą. Ir dabar mes jau keletą metų, Seimas, aš turiu minį, svarstė tai vieną, tai kitą variantą ir niekaip nepriejo kito balsavimo. O dabar ateities komitetas apsvarstė dar kartą ir iš esmės pasiūlė vieną iš tų variantų, kuris buvo svarstumas anksčiau. Tiksliau, du variantus pasiūlė. Apklausė visas frakcijas ir, kaip suprantu, didžioji dalis pasirinko tą paprastesnį variantą, nes buvo du variantai pasiūlyti. Vienas draudimas užimti pareigas 10 metų praėjus po apkaltos. Tačiau būtų draudimas asmeniui vis tiek, kad jis negalėtų būti renkamas prezidentu ar eiti kitų konstitucijų nurodytų pareigų, kuriam reikalinga priesaika. Kaip kitas variantas yra tik tai terminas, tai yra 10 metų. Na, buvo dar pradžiai pasiūlyta arba 10, arba 15, bet šiuo atveju, kiek suprantu, daugelis pasirinko tą 10 metų. Turiu pasakyti, kad tas draudimas užimti kitas pareigas, kuriuose reikalinga priesaika, tai pagal išėjus trijų kategorijų asmenys gali būti apkaltos tvarka pašalinti iš pareigų. Tai yra Respublikos prezidentas, Lietuvos Respublikos Seimo nariai, bei teisėjai. Tai šiuo atveju, tai ką, buvęs Seimo narys ar buvęs prezidentas kandidatuos teisėjais, turbūt, kad ne.
ar kitus asmenys, kuriam reikalinga priesaika, tai prokurorus ir panašiai. Tai turbūt vėl todėl pernelyg tai sukonkretinta, sakyčiau, netgi pirmas variantas vieno žmogaus atžvilgiu. Todėl iš vis tokia praktika yra niekam tikusi, tai labiau pasižyminti tokiose autoritarinėse valstybėse, kur arba net totalitarinėse, kur įstatymai priimami konkrečiam žmogui. Jums teko būti tuomet ir apkaltos procedūros dalimi, kodėl tuomet buvo priimtas, iš to kiek prisimenat, toks sprendimas, kad neribotam laikui vis dėlto uždrausti kandidatuoti apkaltos tvarką pašalintam asmeniui? O balandžio 6 dieną 2004 metų, kai Seimas nubalsavo dėl apkaltos Respublikos prezidentui Rimantui Paksui, buvo po to atsirado Seime iniciatyva pataisyti prezidento rinkimų įstatymą, kuriame buvo nurodytas 5 metų laikotarpis, kur tik po 5 metų po apkaltos būtų galima kandidatuoti asmenį į prezidentus. Kolegos to Rolando Pakso šalininkai surinko parašus ir kreipėsi į konstitucinį teismą. Dėl apskundė šitą įstatymo pataisą, kuri buvo labai greit priimta, kaip užės mėnesį. Konstitucinis teismas irgi labai greitai nagrinėjo ir priėmės nutarimą, kad 5 metai per mažai, kad turi būti, kad niekada negali užimti pareigų. Taigi man jau tada buvo tas keistas gana sprendimas, nes ko reikėjo ir sulaukti, kad žmogaus teisme buvo priimtas visiškai priešingas sprendimas. Tai tuometinis laikotarpis 5 metai, nu, galbūt ir per trumpas, tai yra viena kadencija. Galima buvo tiesiog tada pasakyti, kad per trumpokas gali būti truputį ilgesnis ir panašiai. Tai ir būtume prieję prie to pačio 10 metų termino. Tik tai įstatymę, tai bet konstitucinis teismas, mano manimu, galėjo vis tik savo jurisprudenciją pakeisti, bet įvairių sudėčių konstitucinio teismo teisėjai nesiryžo, nesutiko keisti savo jurisprudenciją. Na, tarsi ir logiškas jo sakymas, kad turi kažkas tokio įvykti, bet tikrai kažkas tokio ir įvyko. Tai yra Europos žmogaus teisų teismo sprendimas atsirado. Ir tuo labiau, kad kitokio teismo sprendimo ir negalima buvo tikėtis, nes to teismo praktikoje yra daug sprendimų, kurie aš galiu net kai kuriuos pavardinti. Tai yra vienas sprendimas susijęs su Lietuva, tai yra su draudimu buvusiam KGB bendradarbiams užimti tam tikras pareigas, dirbti tam tikrą darbą. Tai buvo Džiauto Sidabro byla, po kurios reikėjo taisyti irgi įstatymus. Pagaliau aš galiu priminti dar ankstesnius laikus, kai buvo dėl Vokietijos Štazi agentų, buvo dėl komunistų partijos narių Vakarų Europoje, buvo tokie draudimai atsiradę. Tai šiuo atveju visais atvejais buvo priimti tokie sprendimai, kad taip, draudimas gali būti, pribojimas tam tikras gali būti, bet neamžinai. Ir tas neamžinai tai turbūt susijęs ir su tuo, kad vis tik tai keičiasi ir žmonės, keičiasi kartos. Pagaliau ir tas klausimas galbūt jau būna nebe toks aktualus. Na, pažiūrėkime, ta karta, kuri jau galima sakyti, užaugo beveik nuo to laiko, kai buvo paskutinė apkalta, pirmoji ir paskutinė apkalta Respublikos prezidentui, jau praėjo 17 metų. Tai toj turės pilną metystę tie žmonės, kurie gimė tais metais. Kalbant apie terminą 10-15 metų, kaip nustatyti patį protingiausią terminą, optimalų terminą? Apie 10 metų buvo terminą kalbama jau ir
kaip aš minėjau, tada 13 metais, tai manau, kad tai tikrai optimalus terminas, kadangi siejamas, galima sieti su Respublikos prezidento kadencijos trukme, kuri yra 5 metai. Tai vadinasi, 2 kadencijos, kažkas kitas eina, ir jeigu tas asmuo sugalvos iš kitos pusės, galima žiūrėti Seimo kadencijų trukme, tai bus 2,5 Seimo kadencijos, nes Seimo kadencija trunka 4 metus. Na, 10 metų iš tikrai žmogaus gyvenime tai yra nemažas laikotarpis. Tai daug kas pasikeičia, ne tik, kaip minėjau, jau atsiranda, na, užauga tie žmonės, kurie tampa pilnamečiais ir priima sprendimus, tai dalyvauja rinkimuose, kurie tuo metu dar buvo maži vaikai. Iš kitos pusės keičiasi žmonių mąstymas ir pagaliau tas tai nėra bausmė, nes vis tik tai, kas yra sankcija apkaltos procese, tai yra griežčiausia sankcija pašalinimas iš pareigų. Jeigu jas lyginti, na, konstitucionalistai su manim turbūt nesutiks, aš pernelyg tokia šnekamąją kalbą pavartosiu, kad palyginti su paprasta drausminė nuobauda, kad ir kokiose labai atsakingose pareigose, jeigu būna kariškio. Jisai pašalinimas irgi iš pareigų. Tai su kariškiais yra sudėtingiau, tai praktiškai jiems netenka galimybės, bet va, pavyzdžiui, buvo atsiradęs toks draudimas advokatūros įstatymė advokatams, tai turėjome keisti, nes, kaip sakau, amžino draudimo būti negali. Bet kur kitur, tai nebaudžiamoji atsakomybė, kur prarandama laisvė. Arba kur taip pat yra galimybė drausti, dirbti tam tikrą darbą, užsiimti tam tikrą veiklą. Bet netgi baudžiamoji atsakomybė, tai negali būti amžinas draudimas. Tai irgi terminuotas, tikrai, tai šiuo atveju 10 metų, mano manimo, pilnai per akis. Jūs paminėjote... 15, tai būtų jau net daugiau. Taip, jūs paminėjote ir ypatingosios stebėsenos procedūrą, kuri pradėta Lietuvos atžvilgių. Kokios sankcijos grėsė ir tebegrėsė, šis klausimas nebus išspręstas Lietuvai? Pati, aišku, nemaloniausia sankcija, kai aš palyginsiu su kitom valstybėm, kai Rusijai buvo neleista jų atstovams dalyvauti asamblėje ir balsuoti, priimti sprendimus. Tai jau praktiškai tarsi tu esi išstumimas iš to rato. Ir aš turiu minėti Europos tarybą, kuri nėra ta pati su Europos Sąjungos taryba. Tai yra būtent žmogaus teisų konvencijos prasme. Ir būtent toje asamblėjai, jeigu Lietuvos atstovai negalėtų dalyvauti ir priiminėti sprendimus, tai tikrai būtų, na, labai, labai ne tik, kad nemalonu, bet jau didžiulė negarbėlė valstybei. Piniginės baudas mes ir taip gaunam po kiekvieno žmogaus teisų teismo sprendimo. Ir tų baudų jau dėl įvairių sprendimų susikaupė tikrai nemažai, netgi paėmus bendrą sumą. Tai siekia, na, jau daugiau negu 100 000, jau siekia ir milijonų. Tai, bet turbūt baudos piniginės nėra pačios baisiausios. Baisiausios yra, kaip aš minėjau, atėmimas sprendimo priėmimo teisės. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena pratęsime visiškai netrukus ir apie šią situaciją politinių požiūrių ir įvaizdžio tarptautinėje bendruomenėje požiūrių kalbėsime su Mykolo Romerio universiteto politologe Rima Urbonaitė. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.